Justai, kas tave labiausiai motyvuoja? Turbūt visų pirma noras tobulėti pačiam individualiai. Tai turbūt kiekvieną dieną, kad ateini su to, kad tu mėgaujasi krepšiniu. Ir noras kiekvieną dieną, sakau, būt geresniu ir geresniu. Kas buvo tavo geriausias kambariokas? Nenorėčiau labai aišku čia išskirti kažkokią, tai bet turbūt jau Kubas Gintvainis. Nes ir rinktinėse pragyvenom jaunimo, tai turbūt jisai geriausias. Trimiais žodžiais apibūdink, ką tau reiškia šeima? Tai turbūt šiluma, ištikimybė ir meilė. Kaip įsivaizduoji save senatvėje? Dar turbūt apie tai net nemaščiau, bet... tai įsivaizduoji turbūt kažkur šiltam krašte su žmona. Kažkur tai ištiesus kojas, kažkur prie vandenino, saulėtam krašte ir su, nežinau, vaikais atvažiuojančiais aplankyti, anūkais, turbūt taip. Gražiausia Lietuvos vieta. Juodkrantė man patinka labai. Tiek vasarą, tiek ir žiemą. Yra tiek marios, tiek jūra, miškas. Ką dar be atakos galima nuveikti per 24 sekundės? Apsigint. Ar kada nors pagalvoji, kuris gyvūnas galėtų geriausiai žaisti krepšinį? Gyvūnas? Gal beždžionė? Geriausias paros laikas tau? Vakaras. Vakare jau po treniruočių, po visko įsijungt gerą filmą ar paimt knygą paskaityti. Kaip galvoji, kuri savybė būtina krepšininkui? Psichologiškai bus stipria, manau, tai čia yra viena dabartinių man, bent jau atrodo, kad tai yra viena svarbiausia detalė. Kas yra tavo didžiausias sirgalius? Tėtis. O, visko būna. Ir pykčių, ir pagirimų, ir pamokymų, nu, visko būna, iš tikrųjų. Kada tau smagiausia žaisti krepšinį? Tikriausiai kaip ir daugumai, kai laimė ir viskas gerai, aišku. Lemia paskutinės sekundės, tai vat irgi patinka būti aikštelį tokį momentą. Ko labiausiai bijai? Aukščio ir gal varlių? Nes labai šlykštų, nežinau, kodėl esu šlykštų labai. Šiaip ir aukščio ją labai bijau, šiaip kažkur aukščiau, tai aš jau įsikimbu, kur tik įmanoma. Kad... Vilnius ar Kaunas? Kaunas. Ginobili ar Parkeris? Manau, Ginobilis, nes mano pozicija daugiausiai. Sniegas ar lietus? Sniegas. Kažkaip jaukiau, nežinau. Lietus labai jau į depresiją varo, kažkaip nežinau, nepatinka lietus. Teisėjas ar švilpukas? O tai kaip dabar supratau. Teisėjas. Jeigu jau sėdi Facebook'e, užsukė LKL paskyrą.